Šitai šventoviai jau yra 14 metų, prasideda 15 metai gailestingumo šventoviai, kaip jinai yra skirta šio paveikslo, kuris buvo Vilniuje nutapytas Jėzaus prašymu per Šventąją Faustiną ir kunigą Mykolą Sopočką, jau yra 14 metų. Ir ta žinia per 14 metų tikrai apskriejo pasaulį. Aišku, prie to labai daug prisidėjo tarptautinės transliacijos ir Amerikos katalikų televizija, Prancūzijos katalikų radija. Taip pat daug tikinčiųjų iš įvairių šalių, kurie atvažiuoja kaip piligrimai ir išveža iš Lietuvos tą žinią, kad pirmasis gailestingo Jėzaus paveikslas, kuris buvo nutapytas Jėzaus prašymu, vadovaujant šventai seselei Faustinai, jis yra Vilniuje, tame mieste, kur ir dirbo kunigas Mykolas Sopočka, kur Faustina turėjo daugybę regėjimų ir, kaip sako Faustina, virš 80 Jėzaus apsireiškimų jie vyko Vilniuje. Lenkų tauta padarė milžinišką darbą, kurio niekas kitas tikrai negalėjo padaryti, kaip tik tai Lenkų tikinčiųjų bendruomenė, kuri išplatino pasaulyje žinią Jėzaus perduota per Šventąją Faustiną. Tai to darbo niekas savo negalėtų prisiimti, kaip tik tai, kad tą darbą priskirti kaip Lenkų tautai, nes niekas kitas pasaulyje to darbo nepadarė. Lietuva buvo okupuota. Lenkų tikinčiųjų bendruomenė, jinai yra labai karšta savo tikėjime ir atsidavusi bažnyčiai. Ir Dievas prie padarė daug darbo, mums tai reikia tik tai mokytis. Ir mes savo širdį turim tokį šventą pavydą, žiūrint į Lenkų bažnyčią, kad kada nors galbūt ir Lietuvoj žmonės degtų tokių tikėjimų ir tokių pasiaukojimų ir meilę bažnyčiai kaip Lenkų tauta.